išmokit iš katedros. Sąlygos vis pakeičia. Labai čia reikia tikrai prisitaikyti lanksčiai. Nu ką, iš tikrųjų, tai man labai smagu jūs sveikinti su gražia sukaktim. Jūs esate mūsų fakulteto tiesiog, nežinau, man atrodo, simbolis ir gražiausias žiedas. Ir nu, čia surašyti keli žodžiai, aš juos galėsiu paskaityti. Bet man tai kažkaip, jeigu jau taip asmeniškai labiau kalbant, tai turiu pasakyti, kažkaip labai įsiminiau kelis jūsų žodžius. Rodos, kažkur viešoje dviejai, prisimenu, jūs rašėte apie save. Kad man labiausiai visuomet patiko skaityti ir rašyti. Ir tą visą gyvenimą aš ir darau. Ir tai buvo kažkaip taip kukliai, paprastai ir taikliai pasakyta apie filologo misiją ir darbą. Ir kažkaip su tai žodžiais aš vaikštau, turiu pasakyti. Ir dažnai apie tai pagalvoju, kad tai buvo paprastai ir gražiai pasakyta apie tai, ką mes veikiam. Va, o čia parašiau kelius žodžius. Filologijos fakulteto bendruomenės vardu sveikinu jūs gražios sukakties proga. Šis sukaktis žymi neįkainojama jūsų kūrybinę patirtį, į kurią sugula jūsų parašyti tekstai, diskusijos ir pokalbiai su kolegomis, paskaitos, seminarai, disertacijų gynimai ir dar daug į paprastą sveikinimą netelpančių valandų ir minučių. Apie jūsų patirtį liudija būrys jūsų išugdytų mokinių. Esu jums dosniai dėkinga, esu jums dėkinga, kad jie dosniai dalyjatės. Kolegų ir savo vardu dėkoju jums už jūsų darbus, meilę lietuvių literatūrai ir gebėjimą tą meilę įkvėpti savo mokiniams, už ištisą mokyklą, kuri tęsė jūsų pradėtus darbus. Dėkoju už jūsų savitą, su nieko nesupainiojama žodį ir tikėjimą to žodžio gale. Ačiū jums, kad savo profesinėme gyvenime, akademinėje kasdienybėje liudijate klasikinės humanistinės vertybės. Linkiu šviesos kūrybinės energijos ir ilgiausių metų. Apsau labai negaliu ateiti tarsi. Visok tokia maža dovanėlė su daug raktelių. Nes tarsi mūsų simbolis yra knyga ir raktas. Ačiū jums. Dėl atsistoju. Kažkaip nekaip. Tai aš eisiu pasižiūrėti, jeigu galima pasižiūrėti kitame formate, ar ne? Aš manau, laisvai. Ačiū tikrai esu. Aš dar naudodamas į progą taip pat norėčiau parduoti ir Vilniaus universiteto rektorius, profesorius Rimvydo Petrausko sveikinimą. Kuris jūsų laukė nuo spalio 16 dienos lituanistikos dienų renginio, bet dabar ta proga yra gimtadienio. Gerai, tai po šitos šventinės dalies pereiname prie mūsų pokalbio, kuris vadinasi Vilniaus universitete, lietuvių literatūros katedroje. Ir profesoriai pasiūlius šį pokalbio pavadinimą, mes galvojome, kad tai bus tiesiog tema. Bet dabar aplinkybės susiklostė taip, kad šitas pavadinimas nurodo ir mūsų pokalbio temą, bet ir erdvę. Mes iš tiesų esame Vilniaus universitete, lietuvių literatūros katedroje ir kalbėsimės apie tą laiką, kurį profesorė praleido čia. Ir studijuodama Vilniaus universitete, ir dirbdama
lietuvių literatūros katedroje ir iki šiol priklausydama Vilniaus universiteto akademiniai bendruomeniai. Ir tai yra turbūt daugiau negu 50 metų tikrai toks laikas, kuriame, profesorė, jūs matėte skirtingus universiteto tokius istorijos tarpsnius, matėte skirtingus universiteto katedros, akademinės bendruomenės profilius. Tai pirmiausia ir norėčiau paklausti, kaip matėte tai iš vidaus visą tą laiką, jame dalyvavote, ką galėtumėte iš jo išskirti, kaip ypatingus įvykius, ypatingas jūsų patirtis toje kaitoje ir galiausiai tai, kas universitetą daro universitetu, nepaisant pervartų, laiko lūžių, dėl ko universitetas išlieka universitetas. Sveikinusi. Susivaizduojama auditorija, kad ir kokia jį būtų, jis didelė, bet brandina. Na taip, universitetas, kaip begalvočiau, kaip bežiūrėčiau, yra turbūt pagrindinis mano gyvenimo, pagrindinė drama tokia, pagrindinis argumentas gyvenimo, pagrindinė vieta. Aš taip galvojau ir lyg suvedžiau viską į savo tokią žodinę sistemą. Žodžius sujungiau su žodžiais, kuriuos dažnai vartoju. Pagalvojau, kad mano jau tikras buvimas universitete iš tiesų prasideda nuo, ne tiek nuo studijų, nuo 63 metų, bet iš tiesų prasideda nuo aspirantūros arba doktorantūros, nuo 68 metų. Katedra iš tiesų aš tada nedirbau, galėjau dirbti, bet labai intensyviai joje buvau. Ir tas buvimo jausmas yra toks atskiras ypatingas, aišku, susijęs su katedros vedėjo Jurgio Repečio nuostatomis, nes jis aspirantus savo katedros laikė nariais, tai visais atvejais pabrėždavo. Tikrai duodavo darbų. Padėjau profesoriui Donatui Saukai, vadovau tautosakos grupėms, prisidėjau prie pedagoginės praktikos, lankiau dirbančius mokykloje, rašiau recenzijas, skaičiau disertacijas ir labai griežtai rekomenduojant profesoriui Lebedžiui, tik kalbėjau apie jas, net ir aš to pateikdavau, tai buvo tokia norma. Buvimas. Bet tas buvimas tik nėra tik koks nors kokios užduočių atlikimas. Tai buvo iškis, taip susimezgė jau kitokie ryšiai su žmonėmis. Patiros nuo to laiko man liko įsitikinimas, nepajudinimas, kad universitetas yra vieta, visada nepakeista, nepasikeitusi. Yra daugybė dalykų, kurie nepajudinti, kaip kokie senųjų knygų, sakysime. Ar katalogai, kurių dėžės man darė neapsakomą įspūdį. Aš jis pamačiau senųjų spaudinių skyrių. Ir žmonės vieta, žmonės visada. Jausmas buvimo priklauso nuo žmonių. Bet dar pabaigsiu tą mintį buvimo ir darbo skirtumą tokį. Pagalvojau, kad maždaug nuo tų metų, kai aš išėjau iš katedros, kai buvo emeritė, nuo 11 metų aš nebedirbau universitete, bet jame nebesu, nebebūnu. Ir nes į tą pradžią, tokia pabaiga, sakytum, yra sujungta to buvimo jausmų. Niekaip negali, pagaliau nenori. Vis tiek čia būni, nedirbi, bet būni, nes
Tai greitai kažkoks pamatinis interesas, nuolatinis tarsi domėjimasis, kas, kaip, kodėl, dėl ko, toks atsiekimas kažkoks. Tie etapai, žinoma, pati pradžia, neužmirštama darbo pradžia. Pirmosios paskaitos, tikras paskaitos, nes pačią tokią pirmiausią paskaitą, kurią ir laikau jau tokią universitetinę beveik, iniciacinę paskaitą, vėl profesoriaus Lebedžio prisakymu, baigdama aspirantūrą jau paskutiniais metais, turėjau paskaityti paskaitą ir jį Baltrušaitį, tai buvo. Kazlausko auditorija, bet 84. Visada susijusi man su to jausmu, su to jauduliu. Įdomiausia, kad tą paskaitą skaičiau tam kursui, kuriame buvo Valentinas Ventickas, Vanda Juknaitė. Jie buvo, kaip tik tada jau trejais metais aš mano jaunesnė, jie jau buvo paskutiniam kursui, tai buvo mano pagrindinė auditorija. Po daug metų Vanda Juknaitė perdavė įspūdį. Nebuvau mačiusi tokios jaunos ir tokios neįmanomai rimtos, kaip tai gali būti. Ji nuolat tokia buvo vizija, taip linksma, tai. Paskui jau žinoma, tos tikrosios paskaitos. Adolfas Springis, mano bendradarbis katedroje, sako. Nuėjau tą kursą, kuriame buvo labai trečią kursą, ten buvo Jūratė Sprindytė, Saulužukas ir visas tas žvaigždėtas kursas. Kuratorė taip pat. Klausė Jūratės, na ir kaip, ir paskaitos. O Jūratė man sako, sunku pasakyti, ji dar labai jauna. Ir taip pasakė, kažkada Jūratė net įsišypsojo. Be abejo, negali užmiršti tokių sunkių momentų, kurie buvo įvairūs. O kurie sunkiausi buvo Viktorijai? Sunkiausi buvo 84-85 metų, jau buvo keli gražu, nebe pirmieji jau tada. Aš buvau visiškai tikra, kad viskas, kad mano darbas jau čia baigėsi. Kad galėsiu maždaug pasakyti, kaip Vanda Zabauskaitė dirbo čia 11 metų, nu aš galėsiu pasakyti, kad dirbo truputį daugiau, bet panašiai, kad tikrai man reiks išeiti iš katedros. O kas tada nutinka? Kodėl neišmėtė manęs? O kodėl norėjo išmest, kodėl jūs buvot susiruošusi išeiti? Ne, išmesti niekas apie tai nekalbėjo, kad jie išmesti mane, bet aš kaip tokia skubanti, bėganti įvykiamų žodžių buvo tikra. Ypač, kad man paskambino Irena Koskevičiūtė ir sako, sveikinu, raganų padaugėjo. Tai man buvo toks ženklas, kad jį tikrai žino, kad tokia jau. Tai čia pamatė jau Augustaičio. Augustaičio, taip, kada. Tai gal ne visa auditorija tuos dalykus. Tai gal tokia jau prie jų grįžti jau nebėra prasmės. Bet vis tiek įvardinti juos, jeigu tai skaudžiausios patirtis vis tiek. Patirtis skaudžios, bet. Tiesiog aš nežinau, man atrodo, kad žmogus labiau auga iš gerųjų, gražiųjų patirčių. Tas skaudumas, blogumas, eina, praeina. Problema labai dabar, žiūrint iš šios dienos labai aiškiai, tai yra grina tokia netitikimas ideologiniam vertinimui ir greičiausiai ne tiek ten paties to laiko pirmojo sekretoriaus sumanimas. Per plenumą iš karto pasakyti, kas dedasi, kokie čia dalykai vyksta ir katedra ir taip toliau. Greičiausiai ten tokia žemesnė insinuacija, kokia nors. Pasirodė daug tokių menkų žmonių, bet pasirodė labai gražių žmonių. Gavau didelę dovaną, didelį Eugenijaus Meškausko palankumą, tokį nuolatinį šypsojimąsi iš tolimoje pamačiusi. Tai buvo lyginta rektoriaus
pasakymo geriausia bus, kad dabar eisi rašyti daktaro disertacijos. Viskas taip nuėjo, pagaliau praėjo dar šešti metai, čia kol viskas dar vyko, paskui jau septinti jau laikas skaičius, iš aštunti dar labiau, viskas taip. Nebeturėjau ir atsiskaityti už tą sąlygų laiką, kuris man buvo paliktas pasitaisyti, bet jau nebeturėjau šio pasitaisymo niekaip aiškinti. Tai verta grįžti. Bet kas iš dabartinių pozicijų žvelgiant, kas tuo metu įdomu yra, ne? Jūs buvot katedros vedėja tuo metu jau. Katedros? Dar ne. Įsigyti. Vytas Zaleška buvo katedros vedėja, jūs buvot profesorius. Ne, buvo profesorius, jis buvo labai eilinis žmogus. Bet buvo didžiulis autoritetas, bent jau vyresniem už mus. Aš jau papasakosiu iš savo pozicijų. Jūs buvot Vaidotui Dauniui autoritetas, Valdui Kukului. Jie apie jūs kalbėjo su baisiu pietizmu. Ir mes ateinam klausytis Viktorijos Daujoties. Ir tai labai didino jūsų lūkesčius. Ne, jūsų kritiškumą. Ne. Mes atėjom su dideliais lūkesčiais ir matom sutrikusią dėstytoją, kuri kalba apie Putiną pusę lūpų, o gale sėdi žmogus, kuris kažką užsirašinėja ir mes nelabai suprantam, kas čia vyksta. Ir paskui, tik po daugybės metų, mes tą istoriją apie Motiejaus Gustaičio rinktinę sužinojom, išgirdom, kad tiesiog matėm nebe tą Viktoriją Daujotytę ir nusivylimas buvo taip, kad toks, po čia buvo taip susižavėta Vaidoto Daunio ir Valdo Kukulo. Tiesiog jūs šiek tiek kitaip mąstėte jau. Čia mat, keičiasi tam tikros ir bangos ir studentų, ir vieniems atrodo taip, o tai, kad ta banga pakilo su Vaidotu Dauniu, buvo galima laukti tokio kritiško. Jūs gyvi į Vaidotą žiūrėjot gana kritiškai iš pradžių. Ir pagaliai kritiškai. Gal prie šitos temos daugiau mes daugiau įsivesime. Bet čia svarbi tema, jeigu jums iki šiol tai skaudžiausia patirtis. Nieko, bet aš norėjau pasakyti, kad buvo kažkaip atlygita. Labai išsikristalizavo žmonės. Katedra ir prieš pat perestroiką, ar ne, Sovietų imperijos saulėtis, centro komiteto prižiūrima ir sekama kaip centras, ar ne, kaip svarbus centras. Ir štai jūs savo knygoje kalbat asmeniniuose kursuose įvade. Vienas didžiausių praėjusio amžiaus viešosios moralinės atsparos centrų nevėliotinai formavosi Vilniaus universiteto lietuvių literatūros katedroje. Čia ir Putina, ir Jurgį Lebedį, Lukšienė Zaborskaitė iki jūsų Donatas Sauka. Bet štai centras, ar ne, į katedrą jūs ateinat kaip į centrą, atsparos centrą, tam tikras svarbu Lietuvos kultūros centrą. Einat su Baltrušaičiu. Baltrušaitis kaip tam tikra iniciacija, ar ne, į katedrą, į lietuvių literatūros katedrą. Kodėl būtent Baltrušaitis? Nu, savo kaip atrodė, kad čia bus man tinkama. Tai taip ir buvo iš tiesų, taip ir buvo. Bet visus tuose dalykuose yra daug tokios prieštarų vidinių. Gali pasakyti, einu kaip į atsparos tarsi, bet einu vėl gana sudėtingoje situacijoje. Aš įvykdau gana nelengvą man sąlygą dėl to, kad yra beveik reikalavimus katedros turi būti partinių žmonių. Ir tuo metu tai buvo labai aiškiai pabrėžta ir to. Ir tai nejau taip iškeltą galvą kaip į centrą, ėjau su gana palenktą galvą, gana skaudžiai nusiteikusi, tiesą sakant. Iki šiol gailiuosi, kad taip padarėjau, galėjau ir neiti, niekas nuo to nebūtų pasikeitę, bet kaip daug ką man yra paaiškinusi Zaborskaitė, ot kur yra mano kaip čia pasakyti, ar tai man yra kažkokia dvasinė struktūra. Ir savo dienoraščiuose, kuriuos citavau tada tam vakare, kur man aiškino, man elgėsi lygiai taip aš elgiausi dažnai. Ir lygiai taip pat ji man
Aš žinau dar sudėtingesnį situaciją. Jis rašo disertaciją apie Maironį, apie jaunąją Lietuvą. Jos vadovas labai primiktinai spaudžia ją antiklerikaliniai motyvai, antiklerikalizmas ir tikintas. Sabolskaitė yra ne tik tai tikintis žmogus, visiškai sąžiningai. Dar daugiau yra surišta tokios draugystės ir tokio moralinių įsipareigojimų su kunigu Gediminu Grinu, kuriam jį kažkaip prasitarė apie tai, kad tie tikrai galimi motyvai, ką tai reiškia, koks tai yra žmogaus tas įženklinimas sąmonės. Ir ji parašo laiškę, kad ji pasiryžo dėl to, kad ji labai nori šito darbo, kad jie jaučia, kad čia yra jos kelias, maironis, auditorija, studentai, kad tai yra, nu, tokiais gyvybinis dalykas. Ji bandys tos dalykus kažkaip kompromisiškai daryti, kompromisiškai jungti, ko žinoma nesupranta kūrybės. Ir iškyla ten tokios sudėtingos kolizijos gana. Bet kad jos pasiryžimas, aš negaliu atsižadėti, pasitraukti, nors tai prieštraukia mano pamatiniams įsitikinimams, jaučiu, kad tai yra mano kelias. Ir mes daugiai bando ir aiškinti, galbūt tai yra tas mano talentas, kurio aš neturiu užkasti žemę, ieško net vidinių tokių pasiaiškinimų kažkokių. Jaučiu, kad aš čia turiu. Tai gal kažkokia mažesnė dalim, kukliau, bet at šitą koliziją aš esu kažkaip išgyvenusi. Nesu jūs nepamiršęs. Bet čia tai ne pirmas toks jūsų prisipažinimas, kad slengsti buvo labai sunku peržiūrėti. Man atrodo, kad vyresni kolegos kažkaip motivavo vis tiek tą ėjimą jūsų tokį žingsnį per slengsti. Tai nuo to lengviau nebuvo. O kokie motyvai buvo pagrindiniai? Ne, nebegrįžti prie šito. Bet čia jau ir baigimas. Gerai, bet šitas slenkstis Putino buvo peržengtas pirmo. Vis tiek, na, pasirinkimas okupuotam krašte. Kito lygio panašus buvo mano supratimo bando Zabolskaitės. Kai ta kolizija kyla iš tokių labai vidinių dalykų. Bet čia nueitumėm labai toli ir gal nieko negalėtum labai paaiškinti. Bet kad jos buvo sunkios, skausmingos, tai čia bet juk ne aš viena. Atsiprašau, aš šitoje vietoje gal auditorijai dar pasakysiu, kad jeigu norėtumėte profesorės ko nors paklausti, tai pakelkite čia tą rankelę, paspauskite, aš pamatysiu ir tada įsijungę mikrofonus galėtumėte užduoti klausimą. Aš gal vieną giją, kur čia buvo paminėta greta visų tų nelengvų politinių aplinkybių. Man atrodo, kad profesorės vaidmuo katedroje visą laiką, bet mūsų kartai buvo to kūrybingumo palaikymas ir labai stiprus ryšys akademinės sferos su ta gyvaja kūrybos. Dialogas su kūrybingais žmonėm, su čia studijavusiais rašytojais, literatais, poetais, dar jis jau minėjo svarbą profesorės ir Vaidoto Daunio ir Valdo Kukulo. Kartai, aš manau, kad per kelias kartas ta svarba tikrai buvo patvirtinta. Ir aš norėjau profesorės klausti, kaip dėstytųsi katedros literatūrinė istorija kūrybingų žmonių linija šitoje katedroje, kurie susitikimai, dialogai buvo, aišku, Martinaičio iš karto iškyla buvimas katedroje ir na, toks tikrai kūrybingumo alsavimas čia šalia mokslo pasaulio ir kaip tą būdą kitokio literatūros suvokimo būdą neschemiško literatūros
suvokimo būdą mes galėtumėm šiandien išlaikyti, nes visi matome, kad humanitariniai mokslai apskritai mokslo politika vis labiau schemiška nauja prasme, naujais būdais, eina į naujas schemas. Ir štai šitas klausimas apie kūrybingų žmonių, talentingų žmonių ugdymą, man atrodo, šiandien irgi be galo svarbus, mes galbūt irgi ieškom formų, naujų formų ar tokių pačių formų vis pasikartojančiose situacijose. Taip, čia, žinoma, yra bendresnis toks klausimas apie humanistiką šitam pasaulyje. Klausimas, kuris tiesiog savimas kaip niekad neapleidžia. Gal prieš porą metų maždaug susiformulavau tokias atramas, kaip tezes, kaip sakymus, kad humanistikoje neišvengiamai arba būtinai dėl jos prestižo, universitetinio, yra tai, ką mes turime laikyti jos mokslinių pamatų, tai yra humanitariniai mokslai, kurių literatūros mokslas, literatūrologija, tai humanitarinis mokslas veikia pagal bendrasis humanitarikos strategijos, turi rūpėti sistemos, klasifikacijos, metodologijos ir taip toliau. Dalis humanistikos ir yra tai, ką reikėtų vadinti laisvąją humanistiką, kūrybinę, filosofinę, poetinę. Ir universitete, atrodo, kad universitetui tai yra labai svarbu. Kad turi būti, kad studijos, lituanistikos studijos, manoma, tokios sėkmingesnės, turi būti ta mokslinė, akademinė dalis, turi būti kažkaip, kažkokiu būdu įsiterpti, įsitarpuoti tą laisvojo humanistiką. Kada aš ją pajutau? Formuluoju visai dabar, jau truputį ir anksčiau, gal ir asmeniniuose kursuose, bet neseniai tas mintis baigiau. Pirmą kartą pajutau labai anksti. Kai tik atvažiavau į universitetą į stojamuosius egzaminus 63 metų vasarą, kažkokiu stebuklingu būdu knygyne, iš karto aš aišku ten patekiau, aš dar radau pirmąjį Putino tomą. Aš mėgintas, kad išleista šitą drobinį, sudėlėtą iki šiol tada turimą. Aš supratau, kaip tai yra, kad Putinas, man buvo žinoma, kad universiteto profesorius, daugiau aš ten daugiau nežinau, bet supratau, kad jis mokė literatūros ir visą kitą. Kad jisai man buvo toks didelis poetas, kas man kažkaip ir man pusė jau buvo didelis, aišku, nes aš jau tą vasarą labai įčiai studijavau, parafrazės, buvo įspūdinama įspūdį, Vatarijų žarojiškį ir išsipūdinį. Ir nuo ten manęs neapleido šitą tokią mintis, štai kur yra ta šaknis arba ta galima šaknis, kad universitete dirba žmonės, profesoriai, dėstytojai, kurie yra tokie lyg dvilypiai, dvikamieniai medžiai, kad jie turi tą mokslinį, akademinį tarsi lauką, turi gėdingai prižiūrimą ir turi tą laisvojo kūrybinio alsavimo erdvę. Tai gali būti eilėraščiai, tai gali būti toks laisvesnis. Esė laukas arba tiesiog sugebėjimas, net jeigu nėra nei to, nei to, tiesiog sugebėjimas išeiti iš to griežtesnio akademinio pasaulio, pereiti į gyvenimą, mąstyti apskritai apie gyvenimą, mąstyti apie kultūros vietą, lygos vietą gyvenimą. Sugebėti kažkaip suvokti ne tik tai, ką tu darai, kaip jau specialistas,
Bet ką tu gali suvokti, kaip kultūros žmogus bendrės nebus? Tai tada pasižiūrėjau universiteto istoriją, iš tiesų taip klausysiu. Taip klausysiu ir taip beje, taip išklausko ten pasaulio universitetuose. Nemažai yra tokių atvejų. O mūsų, jeigu žiūrėtume nuo Vytauto didžiojo universiteto, tai Vilniaus universiteto, tai tai, ką aš jau skaitydama paskaitas, jau kalbėjau, bendrinau kaip tokias universalaus tipo asmenybės. Kai kalbėjau apie Sruogą, apie Putiną, apie kitą, tai platesnį. Nu, žinoma, kai mano laiko to tokio platesnio, šakotesnio tipo asmenybių kurios reikštųsi, tai putiniškai gal nebuvo, bet niekad Putinas nebuvo užmirštas. Tai jos studijų įtinkytas ir aš tai iš ten turbūt man liko tokia mintis, kurią dažnai prisimenu, kad na, kad tai yra lygiai svarbu susitikti ne tik su tais, su kuriais būtum norėjusi susitikti, bet ir su tais, kurie susitiko su tais, susitikti su susitikusiais. Visim, iš Jurgio Lebedžio aš nekartą iš labai tokių dalykų suvokiau, kas jam buvo Putinas. Tai ta viena vasara, kai jis manęs paprašė pagyventi jo bute, kai jis išvažiavo iš Čiūrį, kadangi jo būtas buvo pirmam aukšte, jis labai nenorėjo jo palikti taip savo. Aš gyvenau ir tam bute vasaros, mėnesius. Ir jis sudėjo man knygas, ką aš ten turėčiau pamatyti. Tai ten, aišku, buvo Putino iškariniai. Visi pirmą kartą mačiau literatūros etiudus. Ir kaip tokį svarbų pranešimą jis paliko man savo diplominį darbą apie vienuolio prozą ir ten buvo Jurgio Lebedžio recenzija. Kad aš suvokčiau, kad diplominio darbo vadovas yra Putinas. Tas branginimas, nu, ką jau kalbėti apie tą, ką kalbėtų, ką sakytų Zagauskaitė iš to, kiek tas buvo, kai susitikti, kaip galėjai jausti. Nu, pagaliau, visą tą kūrybinio žmogaus, profesoriaus, akademinio žmogaus ir kūrybinio žmogaus, tai jungti, man atstoja, aš padinatį savo. Aš iš karto suvokiau, kad tai yra tas dvilypis žmogus ir kad galbūt jo persvara, jo asmenybės struktūroje yra ta kūrybingoji, kūrybinė dalis, o ne griežta akademinė mokslinė dalis. Nebeltų jisai, nu, toks pagrindinis savo darbus rašė, taip, nu, kūrybiškai laisvindamas iš tos schemos. Kiekvienas jo darbas buvo išsilaisvinimas iš tos schemos, jos paneigimas kažkaip, jos apėjimas, jos kitoks, kitoks, šitai. Nu, Vilma labai norėjo, kad ateitų Marcelijus Martinaitis, aišku, jis tikrai sakėjo, tai pateisino tą kūrybinio prado svarbą tik tiek, kad net Martinaitis atėjo per vėlai universitetinę struktūrą, jis nebegalėjo taip išsikristalizuoti, kaip akademiškai dirbantis žmogus, kaip mokslininkų poli. Tiek liko persvara tokio kūrybinio reiškimus, mąstymų. Ir iš tokiais barnių buvo svarbus. Tai, kai dabar bandyčiau atsakyti užbaigdama, tai štai aš galvoju, kad taip, universitetas savai, kad turėti katedrą ir turi būti. Žinau, vienas, ar kaip žmogus, kuriame tą kūrybą, kūrybinis pradas, parodytų galimybę reikštis ir kad jo neužspaustų, neužgniaužtų akademinę. Juo labiau akademinė gal ir neužspaudžia. Pavojingiausia yra schematizuojantis
schematizuojantis reikalavimai, schemų formos. O jūs turite kokių nors būdų ar patarimų, kaip dirbti su jaunais poetais? Kaip vadovauti jų keliu, kaip vadovauti jų darbams? Yra koks nors metodas čia? Iš jūsų pačios patirties? Ne, nėra tokio. Užtenka paskaityti. Užtenka nepaneigti žmogaus. Užtenka pasakyti, kad galbūt taip. Arba kažkaip sakyti, kad skaityti reikia kažką. Nežinau, labai tik atsargiai, jokio tokio šiaip. Geriausia, kiek jau aš ten būdavau, tiesiogiai nevadovau būreliams, bet visą laiką dirbau ir su amžinatvės ir Bukelienė, ir Maltinaičio tuose, ir su ir būsiu, ir dalyvavusiu kažkiek. Geriausia, jeigu pasiseka vadybiškai suteikti tokį brandolį pačių tokių gabesnių studentų ir pavesti jiems patiems. Skaityti, kalbėti, aiškintis. Labai nedaug į tai įsikešim, labai nedaug. Tai šita tarpė tokia, arba jautimas, kad yra svarbu, ką aš darau, tai man atrodo, svarbiausias dalykas dar. Nemažai visai tas suskaičiu, tokių atsiminimų, kaip dirbo Putinas su literatais. Tai karo metais 10 buvo tokių privilegijuotų, kurie eidavo pas Putiną į namus. Ir visi 10 kalbėdavo, 9 kalbėdavo apie 10 kiekvieną kartą. Tas, kuris pateikdavo savo grybus. Nematau kito geresnio kelio ir džiaugiuosi, arba galiu paliudyti, kad ir universitetai šitai buvo taip dirbo. Bukelienė, kuri buvo tikrai gera vadovė, tokia, niekad griežtai nepasakyto gerai arba blogai, paskaito, tapšnuoja per patį, lieka tam mes paskaityti, pastatymą viskas. Ne mūsų, nėra mokytojo valiai išmokyti poetą. Taip pat ir Martinaitis, man atrodo, jeigu ir atsimena, tai Martinaitis ir visi. Taip, būtent labai atsargiai, man atrodo, kad gali būti taip, arba kažkas panašaus. Paskaityti dar, supažiūrėti, pamastyti, nieko negalėdėjau. Bet kad ką dabar tai turi vykti nuolat, kad tu. Kad ta laisvoji humanistika neišnyktų. Juk galiausiai, kai taip žiūri, tai matai, kad ta laisvoji humanistika, tie laisvėjai tekstai, kaip jie gali sutikėti ir kaip tokie argumentai į tą galimąją humanistiką galiausiai kalbos, sakysime, problemus. Tie aukštieji, tokie moraliniai, tokie nors vaizdiniai, jie tai ne iš kūrybos, iš kūrybos. Vaizdiniai šiandien tai ne iš kūrybos, mūsų akademijų paslaugų. O tradicija, va čia iš tikrųjų svarbus dalykas, į Mindaugo klausimą atsakydama, jūs užgriebė tradicijos dalyką. Tradicijos tęstinumas ir tradicija kaip tam tikrą imperatyvę galę turinti, ar ne, sako, tą reikia universitetų išsaugoti. Aš čia prie pirmojo Brigitos klausimo dar grįždamas universiteto, ar ne, universiteto to ir nelaisvoj visuomeniai tam tikro vaidmens ir katedros vaidmens. Jūs ateinat, randat kuriamą tradiciją, jau diegiamą, tvirtinamą iki jūsų ir tų iš rytų moterų atsiminimais gyvenamą katedroj. Tai vat iš tos tradicijos, kas jums atrodė dar svarbu perimti, ir paskui vadovaujant jau katedros vedėjo, ką tęst, ką saugot ir ką atnaujant jums atrodė svarbu. Ir va dabar važvelgiant į katedros ateitį. Ką iš tradicinių dalykų, tradicinių elgsenų, tradicinių tyrimų, tradicinių laikysenų jūsų manimų katedrai būtų svarbu išsaugoti? Ką reikėtų atnaujinti, ką kritiškai permertinti?
Jeigu tai būtų įmanoma, tai mes viską padarytume. Bet vis tiek, jūs turite teisę apie tai kalbėti. Nežinau, ar turiu dėl to, kad atsakomybė yra didžiulė, niekas manęs nebepataiso. Aš galiu dabar kažkaip kalbėti, nebepasakys kas nors tokio kritiško žodžio. Kodėl ne, jaunimas akiplėšiškas? O ką jaunimas man nesudarytų tokio, sakysime, nesureaguočiau taip, kaip reaguodavau į Donatą savo, sakysime. Pasaulio pabaiga, Sankas sako, kad nu niekai, ką tu sakai, niekai, ne tai viskas yra. Tai ta prasme, tradicija tai autoritetai yra. Autoritetai yra tradicija, niekas kitas, visą kitą yra. Arba, kaip ką tik tai pasakiau, noras susitikti bent su susitikusiais. Jei negali susitikti su Putinu pasikalbėti, tai visgi baisiai gerai būtų susitikti su Zabarskaite, kas negreitai vyko, kad aš galėčiau pasikalbėti. Šitą jausmą turėjau, aišku, bet susitikau su Lepečiu, su Sauka. Nu, ką iš jų aš perėmiau? Tikrai, va, taip, nu, natūraliai, paprastai, ne kažkaip ten dėdama pastangų kokių, kad ką tada yra svarbu. Kad svarbu yra, kad katedroje būtų gabių žmonių ir kad katedra turėtų autoritetą. Niekaip nieko negalima padaryti ten, kur nėra autoriteto. Žinoma, kad, sakysime, tą gerai tiesą sakant suprato Raška. Visai kitas žmogus, iš kitur atėjęs, ir kitokių įsitikinimų. Bet šitą jis autoritetą suprato kaip tam tikrą galią. Jie turi skaityti su katedra. Toksai buvo jo imperatyvas. Jie turi skaityti su katedra. Katedros nuomonė turi būti svarbi kultūros klausimais, literatūros klausimais. Tai nieko daugiau čia negalėčiau pasakyti, jeigu neiškreipčiau tos minties. Žiūrėti, kad į katedrą nuolat ateitų gabių žmonių, kad jie nedingtų kažkur, kad jie ateitų į doktorantūrą, kad jie paskaitė į katedrą. Na, nežinau, kiek ten po mano gabumų aš vėlokai sąmoningai pradėjau galvoti apie savo gyvenimą. Bet kad katedra tikrai rūpinosi, kad aš ją ateičiau, tai jau tikrai. Nuo Jurgio Lebedžio iki Donato Saukos, iki Juozapo Girdzijausko. Ilgai tol, kol stovėjo katedroje stalas aptengtas žalia. Nežinau, kas tai per medžiaga, nes daugiau jos nežinau. Nu, nežinau, kas tai per medžiaga žalia, bet manau, kad tai buvo nuo tai išminkėjų metų. Ir viena išskaldavo ją, ir jau išdengdavo. Tai aš atsimenu, tą vasarą, kai mirė Jurgis Lebedys, tai, nu, tai buvo didelis tas pasimetimas, tai Girdzijauskas atsisėdo priešais mane, vietau žalio stalo ir aš taip, kad štais man sukelė tavo vietą ir aš šitoje kamerį. Bet jos Girdzijauskas tada nedaug vyresnis buvo iš jūsų. Nu, kur jau 10 metų. Tai gal kiek? Nežinau, iš visus jūs esu daugiau vyresnį dėje. Bet nesvarbu. Nesvarbu, jis buvo mano disertacijos vadovas. Tai čia šitie tada ne metai skaičiuoja vyresnumą. Čia atsiranda visiškai kitas skirtumas. Visiškai, man net į galvą neteidau, kiek jis metų vyresnis, bet tai buvo visiškai kita kategorija žmonių. O juos kaip argumentavo jūsų buvimą, ką sakai, kodėl? Niekaip. Tiesiog reikia ir viskas? Niekaip, aš ir neklausiu. Čia ne, tai buvo baisu, jeigu būčiau paklausus, ką aš galėjau išgirsti, tai niekaip neargumentavo. Tai buvo argumentas, tai kad jisai man tai sako. Ir aš taip ir supratau, kito argumento didesnį būti negali. Yra klausimas čia iš auditorijos, prašom, Audronė.
Labas vakaras. Dėkuoju už galimybę paklausti klausimą. Norėjau pasiteirauti profesorės dabartinį lietuvių literatūros lauką. Tai yra jaunosios kartos kūryba, bendras tendencijas, tematika. Kokiu turėtumėt komentarų šią temą? Ačiū už klausimą. Taip, nu, be abejo, aš myliu šitą jauną lauką. Aš stengiuosi, kiek galėdama jį suprasti, jį pamatyti. Džiaugiuosi, kad susitinku su kokiu jaunu žmogum, kad galiu suvokti, kuo jis rūpinasi, kas ten yra svarbu. Na, be bejonės mes jau prasilenkėme, kitai būti negali. Aš negaliu visko taip gerai suvokti, kaip norėčiau, arba kaip man atrodo, kad aš suvokiau tą lauką. Tada, kai pradėjau dirbti tik tai katedroje, tai visas man buvo kažkoks peinamas, išvaikščiotas, pažįstamas, ištyrinėtas. Vien dėl to, kad dabar jis yra, žinoma, daug laisvesnis, daug komplikuotesnis, daug įvairesnis ir daug gausesnis laimė, reikia pasakyti. Tai aš nebesu to lauko tokia pažinėja, nebesu tokia laisva vaikščiotoja tais takais. Bet iš anksto tiek, kiek aš pagėgiu, esu pasirengusi žiūrėti jį tiek galėdama teigiamiau, galvodama, kad vis tiek yra dalykų, kuriuo aš nesuprantu taip, kaip privalėčiau suprasti, tai mano atsargumas reikalautų ko nors, na, neįžeisti, neįskaudinti, nepaneigti. Nu, galbūt jaunųjų laukas man leido susiformuoti šiek tiek kitokį požiūrį į kritiką. Ir aš dabar vis mažiau suprantu literatūros kritiką kaip kritinį vertinimą. Vis daugiau suprantu, kaip nu, galbūt tikrai supratimą ir supratimo tam tikrą motivaciją. Bet jūsų akiratį ir jaunosios kūrėjos, ir jaunieji kūrėjai, ar ne? Ir Giedrė Kazlauskaitė, ir Laima Kreivytė, interpretuojat, komentuojat jų tekstus, ir Rimvydas Stankevičius. Čia ir jūsų buvę studentai, kurie. Taip, na, yra tam tikras mano baisu prisipažinti, bet aš visą laiką dėmesingai žiūriu į tuos, kuriuos pažinau dar universiteto auditorijose. Labai noriu visą laiką suvokti, kur jie eina, ką jie daro, sekti juos, aiškintis. Ir mažiau esu dėmesinga tiems, su kuriuo jau nesutikau ir nepažinau. Ir čia mano yra užsidaro ratas. Bet kokios Laimos Kreivytės jūs nepažinojot iš studijų? Su Laima, ne, Laima Kreivytė mane suvedė toks besitiesiantis mano intereso likutis iš feministinių studijų, iš moterų kūrybos lauko. Vis tiek aš šiame dirbau, labai rūpi man, kad tas laukas liktų gyvas ir aš noriu, kad jis pamatau tokią aktyvesnę, labiau angažuotą figūrą ir prie jo sustoju. Teisybė. Iš kažkur ateina mano pačios interesai. Tai yra labai ribota beje. Turėčiau žiūrėti ne iš savo tokio susidariusio intereso, turėčiau žiūrėti iš ten, iš jų pačių. Bet dažnai jau šito lietuvių. Man tokia mintis kilo iš jūsų pasakojimo apie Juozą Girdzijauską, jo tą pabaksnojimą pirštu. Tavo vieta čia, tarsi, jokių argumentų, tai grynų autoritetų. Mes dabar labai kalbam apie būtinybę kurti patrauklumą. Lituanistikos, humanistikos studijų, sklaidą, magnetizmą ir panašiai. Kaip čia būtų galima apibrėžti tą skirtingą tokį santykį? Autoriteto svarbą humanistikoje, lituanistikoje, kuri tikrai buvo ir tikrai mūsų karta taip pat jie yra puikiai jautusi ir tą kitą požiūrį. Ar galima juos suderinti? Autoritetą ir tą magnetizmą ar trauką. Ir kur ieškoti tos lituanistikos, humanistikos traukos šaltinių? Kokiai kryptimi ta trauka turėtų būti stiprinama dabar? Stiprant, galbūt turėtų šiek tiek pasikeisti kryptis. Bet dabar aš taip galvoju, magnetizmo
tą lauką jėgą reikia žadinti, gaivinti iš pačios literatūros. Literatūra arba apskritai, nu, mes kalbame tik apie literatūrą, bet vis tiek visą laiką jaučiame, kad čia pat kalbos visi dalykai eina neišvengiamai. Kad tai yra tiesiog, nu, labai įdomu, labai laukia daugybė atradimų. Žmogaus dvasia tarsi įgyja, jeigu jį pajunta, kaip jį gali įeiti į kūrinį, kaip jį gali iš to kūrinio kalbėti, iš kūrinio kalbėti, pajusdama kūrinio energiją, trauką, tą magnetinę trauką. Koks yra tai džiaugsmas? Koks yra džiaugsmingas žmogaus sielos skleidimas, išvykėjimas, kaip jisai, juk tai yra susitikimas su dideliais, didžiuliais dvasinės energijos ištekliais. Ir atrodo, kad kitaip susitikti su tais dvasinės energijos ištekliais, kalbiniais ištekliais, kitaip negalima kaip po visokių darbų, domėjimusi, skaitimų, analizė, interpretacija, lyginimais ir taip toliau, taip toliau. Ir galbūt iš čia turėtų dabar labiausiai tai. Bet kokiu būdu? Kokiu būdu? Vėl aišku, kad iš kur iš mūsų, jau, nu, sakysim, iš jūsų dirbančių katedroje, vis tiek turi rodytis tas dirbančiojo su literatūra arba dirbančio literatūrai džiaugsmas, o tas energijos skleidimasis, tarsi prisijungi prie dalingo energijos šaltinio, ir jis tave kelia, jis tave veda. Nu, turėčiau pasakyti, kad jis tikrai veda iki žmogaus, iki senatvės, jis kažkaip palaiko, jis gaidina. Ir man atrodo, kad tas perkelimas to akcento į pačią literatūrą arba kalbėjimas, nu, net nekalbėjimas, kad mes esame valdomi didžiulius turtus. Sakysime, tautosaką. Kokią mes turime, kokius turime turtus begalinius. Kas yra padirbtos karinės istorijos dainos, kas yra vestuvių dainos, epai, nu, neįtikėtini dalykai, beje, 40 metų nuo pirmojo tomo išleidimo tautosakos. Galvoju, va, štai 40 metų nuo tautosakos dainimo, pirmo mokslinio leidimo, pirmo tomo, šitos tokios vaikiškos apgaulės. Pirmą išleisim vaikų dainas nekaltai, o paskui jau karinės istorinės dainas. Ir 400 metų nuo Sirvydo žudynių. Aš svarsčiau, kas yra tie 400 metų Sirvydo žudynių. Galvoju, jeigu dabar pasakyčiau, kad tai yra lietuvių literatūros arba apskritai lietuvių filologijos katedra, pirmoji tai niekas negalėtų paneigti. Sirvydo žudynės. Jau programiškas dalykas. Kas galėtų paneigti, kad 400 metų yra šitai galimybė, šitam turtui, šitai skryniai, kurie nu, daugantis. Daugantis, sakysime, nu, visur visuomet energiją daryti. Bet Viktorija, čia labai, man atrodo, rimtus dalykus užkabino. Tarptų magnetinių tekstų, tarptų magnetizmą turinčių tekstų, jūsų manimų, kurių dar lieka, kas galėtų būti atrakinta, įvesta. Čia šiaip žvelgiant, Egidijus Aleksandravičius neseniai taip nuogastavo čia mūsų lituanistų konferencijoje, kad istorikai per mažai dėmesio kreipia į išeiviją. Šiuo to pagalvojau, Egidijaus klausydamas, kad jūsų ir profesorius Bukelienės, Elenos Bukelienės darbas buvo iš karto išeivijos literatūra pristatyta mokyklai. Dar atgimimo metai išeivijos literatūra pagrindiniai pamatiniai tekstai ateina. Būtent jūsų akademikų dėka ateina į mokyklas. Jau nekalbant apie tai, kad čia Vilniaus universitete išeivijos literatūra vienai par kitai buvo. Bet dabar kas dar iš tų tekstų, kurie galėtų traukti, galėtų iš tikrųjų tą magnetinį lauką tokį stiprų lituanistikos turėti. Nes nusivylimas, toks pokolonijinis sindromas, nusivylimas savo tekstais, savo tradicija yra labai stiprus. Ne tekstais reikia nusivylti, yra sugebėjimo,
tekstą atverti, su juo kalbėtis, netitikimas tarp tekstų ir tų, kurie į tuos tekstus kreipiasi. Nėra to klasiko, sakysime, nu, jau mes maždaug turime tą trokštamą supratimą, kas yra mūsų klasikos tas kanonas, arba tas jau galėtumėm beveik visi ją išvardinti. Nu, gal galėtume ginčytis. Tai ginčas čia nedaug ką pakeistų. Ten vienas ar kitas autorius ar kūrinys, bet yra dalykų, kurių jau nebepakeisi. Niekaip nebepakeisi. Tai jie kiekvienas dar turi galę sušvytėti šviesą, kurios mes nesame atvėrę. Nesame suvokę, nesame pamatę, nesame... Nu, aš tai labai, sakysim, dabar daug kartų kažkaip galvoju, kad štai kur yra netvarka. Daug kas yra mūsų autorius, kuri panašiai kaip italai Dante arba Shakespeare'ą. Jis jau yra likęs anapus dabartinės lietuvių kalbos, jis jau, nu, tu dar ir bandai šitą daryti, jis jau turi, gali būti persakomas, tikrai teisingai gali būti išverčiamas. Tai mes prieartėjame prie tos tokios labai aiškios, kuri Europoje yra tokių dalykų. Tai čia, žinau, tau rūpi labiau tas mokyklos problema arba... Nu, ne tik mokyklos, bet apskritai, kas būtų va studijuotina. Nes išeivija kažkada, privačiai Viktorija kalbėjot, kad dar išeivijos literatūra laukia mūsų atidaus perskaitimo. Atrodo, po to, kai tikrai ta išeivijos literatūra įvesta pačių išeivijos kritikų ir Šilbajerio ir Keletenės, jūs sako, dar reikėtų ją atradinėti. Reikėtų, bet reikėtų tą daryti, nu, neatainant literatūros šitos, kuri čia sukurta. Aš tada per tą konferenciją tą mintį sakiau, dabar kada sakiau, mes turime nepaprastą, unikalią vėlyvojo tarybmečio, arba sovietmečio, kaip sakoma, arba raudonmečio, kaip Putinas yra pasakęs. Raudonmečius. Raudonmečius. Čia dienoraštis. Turbūt, nu, bet atsimenu dabar iš kur yra. Tai dienoraštis toj pasirodys, aš nesitės dabar dienoraštį. Raudonmečius. Raudonmečius, taip. Tai unikalią turime, va šita literatūra yra dabar dar netvarta labiau negu išeivijos literatūra, sakysime. Nežinau, nuo kurios vietos reikėtų pradėti, bet va, tie autoriai, kurie su yra nu, tarybiniai, sakysime, gal ta, ar kokio tarybmečio, bet jie su socialistiniu realizmu nieko neturi bendro. Jie turi ypatingą įtampos lauką. Negalima daryti to, ką jie daro. Jie turėtų pagal reikalavimus elgtis kitaip, bet jie elgesi. Jie nėra laisvi, bet elgesi rašo ir dirba, kaip būtų absoliučiai laisvi. Geda, Granausas, Martinaitis, Abutis ir Blaužiai, ir Abutis. Netgi Mikulėnaitė, sakysime, su kai kuriam apysakom, ir tokie mažesni autoriai, kurie prasiveržė vieno kito kūrinio. At šitas laukas turėtų būti dar labai apytas. Dėl to, kad tai yra unikalu. Pasaulis neturi šitų dalykų. Ką daro žmogaus, kūrybinga žmogaus sąmonė, būdama nelaisvėje, kai elgesi, kad būtų visiškai laisva. Kai, nu, įvyksta tam tikrų, nu, deformacijų neišvengiamų, bet ir jos yra labai įdomus. Į tai labiausiai aš dabar atkreipčiau dėmesį, kad greičiau. Taip pat turbūt įskaitant ir Marcinkevičių, kur reikėtų atžiūrėti Maldonį, tiesą sakant, iš tų jau gal, kas vyksta. To visai tarsi užslopinamoj ir neužslopinamoj viskas atsitinka. Vis tiek išeivija, ką žmonės dirba laisvėje. Dirba laisvėje, dirba bendruoju vakarų ritmu. Čia jie dirba vakarų ritmu ir žmonės. O čia yra sudvejintas ritmas. Nelaisvė kalą, kaip tokių kūrių, ir neišvengiamai kūrybiškai kitaip negalinti reikštis, kaip tik tai laisvą ritmą pasiekinti sami. Čia yra didis įdomumas. O, Viktorija,
Man tai dar rūpėtų iš tikrųjų katedros tam tikras maištingumas ir katedros žmonių kultūriniai maištai. Jūs Donatą Sauką minėjot. Kas mus jaunus žavėjo katedroje? Tas laisvumas ir vis dėlto maišto dvasia. Tai dėl to, kad buvome nelaisvi. O aš gal taip nejaučiau šito. Tai jau jūsų karta pradėjo labai jausti šitą laisvės ir maišto tokį potruškį. Mane aš tokį žavėjo labiau tas toks visuminis toks žmogaus švietėjimas, kažkoks visuminis švietėjimas, visuminis toks su mumis dar nekėlė to maišto tokio bendrai. Na, mums Donata Sauka buvo maištininkas. Ne, man tai jau. Man buvo labai ypatingas žmogus, kuris tiksliai pastatydavo žmogų, ar kursą netgi į jo vietą. Maištas dariau ne. Maištas yra išimtis. Maištų žmogus negali gyventi. Žmogus turi gyventi. Ne maištininkas yra pagrindinis žmogaus tipas. Jei tada keis į atvirumą. Katedros atvirumas, tam tikras atvirumas. Va, jūs kalbate apie jaunuosius poetus, kurie vis tiek jūsų dėmesio laukia išlieka, ar ne? Mane stebindavo Donato Saukos atvirumas jaunųjų poezijai. Pavyzdžiui, Donaldo Kajoko mes tuo metu nepastebėdavom, atrodė, na, Donaldas Kajokas rašo, dar ten pirmosios knygelės. Donatas Sauka kalba apie jį kaip didžiausią Lietuvos būsimą poetą ir reikalauja kreipdėmesio. Jūs kvietėtės Vytautą Kavolį, ne istorikai, ne sociologai, jūs kvietėtės Vytautą Kavolį ir čia jisai Lietuvių literatūros katedros pakviestas, lituanistams skaito paskaitas, ar ne? Tas katedros atvirumas ypatingas. Aš dabar vat irgi tai provokuočiau, turė, kam turėtų dar likti katedra atvira? Na, jeigu ne maišto savoka, atvirumo savoka, ar ne? Ar yra erdvių, kuriems katedra turėtų įsipareigoti, atsiverti? Dar naujų iššūkių, į ką nebuvo atsižvelgta, kam nebuvo atsiverta anksčiau, o kam būtų verta prasminga atsiverti. Nežinau, čia tiek pagrindinis dalykas, mano akim žiūrint, yra tas toks rimtas, solidus, sutelktas darbas. Visą tai, bet Kavolis, o pirmas mano sunkus išbandymas, tai buvo Averincevo kvietimas, kur jau buvo sunkus reikalas. Būtina buvo kažkaip, kad žmonės pajustų kitą kvėpavimą, kitą alsavimą, kitą ritmą, kitą matymą. Averincevas mane labai veikė jau tas pasaulio suvokimas, religinio tokio dorovinio, moralinio matmens jutimas, keurai persmelkiantis kultūrą. Bet ne dėl maišto visą tai buvo. Dėl to va tokio būtent, kad neuždustumėm kažkokiam tokiam uždarame ramume, kuris tuoj pat pavirsta į tam tikrą, nu, ima pelkėti, ima dumblas tarsi užnešti. Ir tada reikia, kad kažkas kitas žvilgsnis tiesiog. Buvo kita pusė, va, neužmirškime, kur ta problema dar yra skaudi. Aš iš karto pajutau, kad Kavolio šitos lūžtančios auditorijos, tai žmonių dėmesys, Saukai buvo mirtinas smūgis. Pagal savo jėgas, pagal savo potencialą, jis galėjo daryti ne mažiau, o kai kuriais atvejais ir daugiau. Kalbėti apie moterų vyrų, sakysime, poeziją, kalbėti apie Donaldą Kajoką, kalbėti apie Sigitą Gedą, Marcelijų Martinaitį, ne tik tai apie. Bet jis negalėjo sutraukti auditoriją. Jis buvo iš čia, jis buvo vienas iš mūsų, neišvengiamai. Ir kad kas nors žinotų jo potencialą, kaip ten vienas kitas mes mokėme, tokiu buvo labai mažai. Tai reikėjo, kad atsirastų žmogus iš kitur ir toks buvo Kavolis, žinoma. Bet problema lieka, kai bėgant, ieškant kažko naujo, kitokio, kaip neteiti žmonių, kurie yra čia, kurie dirba visą laiką sunkų darbą ir kurie
Ne vieną atvejį gali, nemažai. Todėl tas visą laiką toks naujo ar maištingo, ar iššūkio kažkokio noras, nu, bent jau man jis nėra toks. Dėkintinis, kaip čia pasakyti. Skirtingi. Man tai norėtųsi profesorių dialogą. Brigita per kukli, tai pradėjo nuo labai solidaus rimto klausimo. Brigita, grįžk dar. Gal irgi toks bendras klausimas apie akademinį gyvenimą universitete, katedros, tai toks visą laiką daugelypis, ar ne, yra paskaitos auditorija, yra rašymas, mokslinis darbas, tada kolegos, va čia kaip ir kalbėjote, tikrai tas kolegų ratas, bendravimas, diskusijos erdvė, vieta iš tikrųjų įspūdinga Vilniaus universitete. Kas jums buvo svarbiausia? Aišku, viskas susipina į tokį audinį, bet gal galėtumėte išskirti, kas tame akademiniame gyvenime buvo toks labiausiai įtraukiantis galbūt dalykas. Eiti paskaitą. Kilti laiptais. Įeiti koridorių. Galvoti. Durys, sakau, priimu, atsisuoju. Nieko svarbu. Tai tikrai keistas dalykas. Man patiko skaityti paskaitas. Man patiko tai įeiti, atsistoti prie žmonės, matyti juos. Ne visada, žinoma, man pasisekdavo tos paskaitos. Būdavo tokių, kai aš pati savo be galo nepatikdavau. Kalbėdavau, o viduje tarsi kažkas manyje piktindavosi, kaip tu nuobodžiai, kaip tu kažkaip tempi žodis po žodžių. Žiūrėk, šitai vietoj čia siužetą pasakojai, tai kas čia iš to siužeto. Čia nepergalvota liko kažkas. Aš visą turėjau tokį kritinį balsą dar savį, bet nežiūrint to, man vis tiek patiko. O jau patiko apsidžiaugti, kai staiga kažkaip nušvinta kažkokia mintis, kurios anksčiau nežinojau. Ir tik paskaitoju, ją išgirdau. Ir pastebėjau, kad buvo dalykų, kurių jokiais kitais būdais aš ir neprieidavau. Tik paskaitoju, paaiškėdavau, arba seminare. Kai dirbdavau labai įtemptai. Nu, įtampai, tiesiog jauti tą įtampą, kai va, rankose jauti va, tą įtampą pirštuose ir paskui išeini ir jauti, kad ranka sunkiai atsilenkia pirštai iš įtampos. Bet iš tada kažkas man paaiškėdavo, skaitą nušvisdavo, yra šitai, yra tik šitai. Tai už tai nebuvo nieko svarbės. Nu, o toliau, žinoma, studentų dėmesys. Kaip ten bebūtų, visai buvo, visokio auditorijų ir kritiškų žvilgsnių. Ir ten, kur mes nerasdavom su studentais kažkokio bendro žiūrėjimo. Bet buvo tų minučių tokio jūtimo, kad, nu, kad studentai tarsi eina kartu. Kad aš kalbu lyg tai atskirai, bet lyg tai jie kalba kartu su manimi. Ir tas iki paskutinių disitajavimo metų Vilniaus universitete išliko. Tas dialogas su studentais visų buvo jaučiamas. Išliko iš tiesų, vėl sakau, tam tikrų išimčių. Buvo piktų žmonių, ypač po 90-ųjų metų, kai turėtum prisiminti dar, kai buvo pasakymų, kad jau buvom net paskelbti ir kad piliečių chartija taip pat mano, kai kurie jau čia turėtų iš universitetų išeiti, kiek galima, ir aš buvau tarp tų paminėta. Aš žinau, kad Donatas Sauka tiesiog išėjo nebejausdamas ryšio. Jo buvo toks nusiskundimas, kad tiesiog jau jis praranda dialogą su studentais. Marcelijus Martinaitis irgi buvo pasakęs, kad jis nebetenka dialogo su studentais, jis jau nebesusikalba, laikas išėjo. Tai jūs nejautėt šitą? Ne, su studentais aš negalėčiau pasakyti.
čia tai mano paskutiniai studentai, nebepasišauksiu į pagalbą, ne, nežinau šito, kad man būtų. Gal dėl to, kad aš dar turėjau doktorantų, tą tarpinę tam tikrą tarpas. Ir tai labai padėjo, aš gal labiau padėjau jisti tokie, kad katedrai gal vieta mano vieta tokia, ne aš kilkas čia, ne taip kilkai. Gal labiau šitai buvo, o su studentais vis tiek aš interesai turėjau gyvą. Net jeigu jie ir man nebeturėjo kokio intereso didesnio, tai aš vis tiek turėjau dėmesio kažkokio noro ir džiaugsmo dėl jų. Tai čia pagrindiniai man buvo dalykai ir manau, kad apskritai užsimančio šituo sunkiu darbu kitos išėdės nėra. Kad nevirstų viskas tokiu sunkiu ir tik tai varginančiu, reikia turėti džiaugsmo šitą. Auditorijos džiaugsmas. O taip čia ir labai aktualu mums dabar bent laikinai tikiuosi, tai praradusiam auditorijai. Taip, ir aš suprantu, kaip tai yra sunku. Aš nežinau, kaip galėčiau šitai dirbti, žiūrėdama, nematydama, kaip žmogus nusišypsa, kaip ar ten kažką. Aš dar noriu paklausti dėl lituanistikoje verdančių polemikų. Na, yra tokių karštų taškų, kur susitieka labai skirtingos nuomonės dėl valstybinės kalbos, dėl kalbos politikos, dėl lituanistikos, kurie įtarinėjimai įvairiomis ideologijomis. Ideologija tai ar ne ideologija. Dėl istorinių patirčių vertinimo, ypač dėl to, kaip dabar sakėme, Putino fraze raudonmečio rašytojų vertinimo. Ir man susidaro toks įspūdis keliantis ir nerima, kad tos poleminės skirtis, polemika na, visuomet yra nervas, tai yra tikrai svarbu, bet kad tos skirtis darosi tokios itin išaštrintos ir dažnai net nebeperžengiamos, kad mes imame skirstytis į tokias vieną kitos iš tikrųjų labai nemėgstančias stovyklas. Kaip jūs žiūrite į va šitą mūsų dalyjančių polemikų situaciją lituanistikoje? Ir kaip vis dėlto polemizuoti, neperinant į antagonizmą? Gal dėl to aš čia kažkaip taip pradėjau galvoti apie kritinį mąstymą, apie tą nuolat mūsų tokią formulę, kuri visur naudotas yra šita net mokyklinėse strategijose ugdyti kritinį mąstymą. Taip. Pradėjau galvoti, kad mes esame gal per daug taip sutelkę dėmesį į tikras vertikales, vertinamasis kritikuoti, parodyti savo poziciją, principus. Kur čia yra alternatyva? Alternatyva yra suprasti, kad vertinimas nebūtinai yra koks nors kritikavimas pačia tokia paprasčiausia prasme. Kad tas vertinimas gali būti beveik neišsakomas tiesiogiai neliečiant kito pozicijos, kad šita alternatyva yra paralelinė linija. Nežinau, ar tai yra kaip nors pastebima, ar ne, ar tai ką nors reiškia, ar ne, bet sakysim, aš nepolemizuoju taip aštriai tiesiogiai dėl tų, nesakau, žiūrėkite, kaip jis sako apie savo mėžinį, dabar paskutinį bendrai, sakai. Kažkaip tyliai, žinau tą poziciją, bet einu paraleliai. Einu bandydama aiškinti taip, kaip aš ją suvokiu ir galvoju. Jeigu man pasisektų, kiek įmanoma įtikinamiau šitą savo liniją nubrėžti,
kiek įtikinamiau argumentuoti, galbūt prieš tą liniją, kuri yra. Gal ta linija ir tai yra tik kita linija, gal ji ir nėra priešinga, nu, nebent kiek, kad ji mane vertina kritiškai, nu, bet aš dėl to galiu labai taip nebūtinai skaudytis. Nu. Visai galiu tą savo liniją paraleliai brėžti. Ar tokiu būdu, jeigu mes mažiau taip principai žmogaus. Principai jie turi pasirodyti, vertinimo principai jie turi pasirodyti tame, ką tu pats darai, kaip darai, ką padarai. O nebūtinai iš to, kaip tu vertini darantį. Kaip tu vertini darantį. Gal čia yra viena tokia galimybė, nes mes tikrai sueiname į tokius taškus, kur šities beveik nebėra. Aš sakau taip, o tu sakai taip ir viskas į kelią nėra. Aš geriau, nu, pasitraukite savo tokį, nu, nebūtinai nuošalę, bet jeigu ir nuošalė, tai vis tiek yra svarbinės nuošalė, vis tiek nėra nuošalė, bet to didesnio ploto, kaip nėra pakelės be kelio, tai nuošalės be šalies ir taip toliau. O šiaip kita alternatyva vėl yra mūsų pačių vidinė struktūra, tas mūsų vidinis turinys, toks pasirinkimas, ar aš galiu gyventi, ar galiu dirbti. Be to kito neigimo, be kritikos, be. Žinau, kad čia yra problema, kad čia yra tik mano gal tokio kritikos ir diskusijos nepamėgimo. Aš nesu daug kartų sakau ir greitai, ir daugai gal esu minėjus. Aš ne diskusijų žmogus ir ne polemikos žmogus. Aš. Ir vien dėl to, kad aš polemizuodama, nu, esu tokia kažkokia bejėgiška. Nesugebu poleminių situacijų suformuluoti minties. Bent jau geriau nesuformuluoju, nu, tokio tyvau, nuošaliai, ramiai. Gal dėl to aš tą alternatyvą renkuosi kitą. Galbūt atstiprių žmonių, kurie gerai diskutuoja, ryškiai reiškia savo mintis, jų yra kita pozicija. Bet sutinku, kad dabar mes esame kažkaip prisotinę savo erdvę, labai prisotinę to. Gal dėl to, kad buvom ir pasilgę tų diskusijų, tų skirtingų tokių. Bet kad jie labai skaudžiai taip remiasi tie požiūriai. Bet matėm, kad čia yra tos problemos. Turi gyvai būti diskutuoti ir aistingai, tik svarbiausia, kad būtų diskutuojama su patirtimis, su argumentais, su akiračiais kultūriniais, nesuprimityvinant objekto. Kur jie atsiras, jeigu žmogus savo tyloj mažai, vis mažiau dirba, o visa jo energija išeina į diskusiją. Vis mažiau yra jo paties darbų ir vis daugiau diskusijų. Kaip išlaikyti tą santykį, kad diskutuojantį remtų jo paties darbai. Čia labai svarbus principas. Čia svarbus principas. Išmanimas apie ką kalbėti, dėl ko diskutuojant. Būtent. Ir tam tikri darbai, kurie visą laiką tai laikyti. O ar nėra taip, kad dabar mes turime labai daug diskutuojančių žmonių, už kurių darbai. Be išmanimo yra. Tos diskusijos be išmanimo yra problema. Bet be darbų. Aš vėl turbūt yra tas toks. Bet aš tai truputį provokuočiau Mindaugo klausimą, versdamas aukštyn kojom. Aš prisimenu Vytauto Kavolio įspūdį iš čia katedros gyvenimo, jau čia paskui kamparį akvavitą gerinti jau po jau paskaitų, po bendravimo katedros, sako, kažkaip jūs labai globėjiškai bendraujat, visi geri, visi gražūs ir nėra tokio gyvo ginčio, įstringo ginčio, diskusijų gyvų, labai jūs per daug gražiai, globėjiškai, viskas labai malonu, bet va to gyvų diskusijų norėtųsi. Aš dabar, Viktorija, norėčiau provokuoti. Jūs pati tikrai nesate diskusijos žmogus. Bet kur jums, ar yra sričių lituanistikoje, humanitarikoje, dėl kurių reikėtų diskutuoti jūsų manimų šiandien? Reikėtų susiremti, reikėtų pozicijas suvesti vieną prieš kitą. Kaip jie suvesti, galiu?
Reikia darbų. Nu, dėl ko? Dėl atskiro kūrinio vardinimo. Dėl ko? Reikia čia konkretizuoti. Bendrai čia negalima nieko paaiškinti. Jeigu tai yra, nu, sakysim, jeigu turi galvoje, jis yra Marcinkevičius. Nu, man atrodo, kad dabar labai sueina priešingos. Priešingi darbai, knygos sueina. Tai gal kultūrai to ir užtenka. Vat yra tokia pozicija ir yra tokių darbų pozicija. Ir net gal trečia yra tokia pozicija. Tai gal žmonės, kuriems reikia to pasirinkti, jau turi iš ko. O kas, ar čia reikia galutinio tokio, galutinio taško? Ar galima, nebus to taško? Ne, galutinio, kol gyvi, tol nebus, tikrai nebus. Vat, vat, sakysime, yra, vat, tai mane, sakysime, tai tenkina. Tai tenkina. Aš dar galėčiau netgi pasakyti, kad jeigu nebūtų tokių alternatyvių, visai kitokių nuomonių, sakysime, aš galvoju, aš mažiau būčiau apie tai mašęs, mažiau būčiau apie jūs pasakyti, pasakyti, kaip tai yra. Tai mane, nu, provokavo savotiškai, kaip, nu, tarsi, stimuliavo, netgi mano mintį, ir tai yra gerai. Bet tą daugiau, aš nežinau, aš visada bijau specialios diskusijos ir specialaus ginčio. Ir man atrodo, kad, nu, pavolis jis tokios gyvos ir paukuojančios darbėjų prigimties. Galbūt jis pagal savo prigimtį matavo jūs, tai pagal savo būdą. O tas, nu, koks areška, sakysime, knygo, staradnumo, sakykime, o štai toli gražu. Bet tas netrūdė mums taip gana taip bendrauti, padarybėje ir kalbėti su visą kitą. Tai aš nepasigendu, niekad nepasigendu ginčių. Niekad. Nežinau, kodėl, bet niekad. Visad įtariai netgi žiūriu. Ar čia vėlgi kas nors sveikia į taktą? Nebūtinai, žinoma. Vėl sutiksiu, kad tai iš mano silpnumo. Na, jau paskutinį klausimą. O aš jums dėl fundamentalių klausimų. Pabaigai, kai aš visai man rūpėtų vis dėlto grįžti prie Brigitos kelto klausimo. Iš tikrųjų, ir katedros, ir universiteto tokie bendresnėjų vaidmenys, nes jie buvo, visą laiką buvo strateguojami tie vaidmenys, apie juos buvo kalbama. Aš atsimenu Donato Salko kalbėjimą, kad štai Meilė Lukšienė, kaip pasakė, kalba kažkur rektorate apie universiteto vaidmenį, tai ta kalba buvo tokio stiprumo, kaip Stasio Šalkauskio prieš antrąjį pasaulinį karą, tai buvo tiesiog strategijos dalymas, koks turi būti universitetas savo visuomenė ir taip toliau. Dabar norėtųsi iš jūsų vis tiek su tokia patirtiems, su tiek dešimtmečių. Tokios kalbos. Ne, ne kalbos, bet vis dėlto pastabų. Kokį vaidmenį jūs įsivaizduotumėt šitame tokiame, na, labai permainingame, nelabai aiškiame pasaulyje, savoje valstybėje, kur irgi taip gana sudėtingai kuriama, literatūros katedros ir Vilniaus universiteto? Čia tokie didžiai ir visai. Galvočiau apie universitetą, tai ir apie ką tada žinoma, nu ko, stabilizuojančio, traminio, žinojimo, jeigu universiteto pozicija yra tokia, vadinasi, valstybė turėtų bent jau, nu, labai, labai, valstybinės, sakysime, institucijos atsižvelgti šitą poziciją, bet vėl ją pasiekti nėra lengva. Tada tos tokios universitetinės programos, apie ką galvojau. Mūsų rektorius Rimvydas Petrauskas savo turbūt inauguraciniai kalbų, ar gal anksčiau dar kiek, arba pakartojo tą mintį, kalbėjo apie universiteto įsipareigojimą mokyklai. Kaip? Tikrai kalbėjo apie tą. Ir man pasirodė, kad šita mintis yra labai svarbi. Ir kad ji eina jau per universiteto, sakysim, istoriją gal
Nu, edukacinės, sakysime. Ar anksčiau, nuo seniausių laikų? Seniausių laikų eina, nu, tikrai nuo seniausių laikų eina. Universitetas buvo kolegijų globėjas, kražių, sakysime, ir taip toliau. Nu, aš iš savo patirties dabar, sakysime, paminėsiu rektorių, kurio ilgiausias, kuriam valdant rektoriaujant ilgiausiai dirbo, tai bus Jonas Kubilius. Ir kodėl mano tą mintį apie Joną Kubilių, kas atgaivino? Atgaivino šių metų matematikos egzaminas gimnazijos valstybinis baigiamasis. Ir ką pagalvojau, na Jonas Kubilius šitokios gėdos, kad neišlaikė trečdalis abiturientų valstybinio matematikos egzaminų būtų nepatyręs. Būtų trenkęs kumščių į stalą, ir būtų pateikęs be matant programą tokią, kad čia viskas turėtų būti per kelias metus atstatyta. Todėl, kad jis būtų turėjęs moralinį teisę, visišką, kad jis nebūtų leidęs, kad prie to prieitų. Aš prisimenu jo atvirų durų dienas, kai iš visos Lietuvos suvažiuodavo dabėgi matematikai, vaikai, ir visi keliaudavo į jo namus, į jo kabinetą. Ir ten su jais jis kalbėjosi, jis ten tikrino jų ten matematinius eilėraščius, kaip sakydavo. Matematika tai poezija, man jis sako. Tai, o mano įžulumas, kuris gal vieną kartą taip yra tik pasireiškęs, kad tą pačią akimirką aš sakiau, poezija yra aukščiausia matematika. Štai jis sukluso ir vėl nuo to laiko prasidėjo mūsų toks, nu, kažkoks vidinis žytimas. Jis man sako, nu, taip, matematika tai poezija, tai matematika aukščiausia. Tai jo rūpestis mokykla, tai rektoriaus, bet jis ten ėjo per visą universitetą, tai matematikas veikia šitų būdų. Tai jeigu aš dabar panos norėčiau iš universiteto tokio pasakyta jau rektoriaus, ką aš labai patyčiai stebėjau, tai tas įsipareigojimas yra vertas universiteto. Tai kažkokiu būdu galbūt universiteto, tik va kur yra, aš visą laiką sakau ir mes visi sakom, universitetas, mano sąmonė, kai buvo vienas universitetas, taip ir yra. Aš suprantu, kokia tai yra mano sąmonės bėda. Nes tad yra daug. Bet kažkas turi galėti pasakyti, galėti veikti universitetų tokių lygmenių, visą istoriją, visą edukacinės komisijos autoritetingą veiklą, visais rektoriais. Tai į ką vėl atsirėmėme? Vėl atsirėmėme autoritetą, autoritetingas vaikinas. Ir aš esu patyrus autoritetingą rektorių sveikimą. Tai buvo Jonas Kubilius. Visai buvo. Ir mūsų santykiuose visko buvo. Visokio tokio skaudumo patyrėjau ir visko, bet nenustojau jautusi autoritetą. Kai 92 metais, tai viskas buvo taip sudėtinga, sunku, ir tų kaltinimų, nu, rektorių, kūdėlių, biografijos ir kitko. Man, kad rašiau įvadą jo, tai knygai darome žodį, jį išlaikysime. Ir... Nu, vis tiek jaučiau ir tebe jaučiu iš to žmogaus vietą. O tada turėčiau pasakyti, kad jeigu buvo tas laikas, kai nuėjau visą širdim, visą savo tokią menką esybę, jaučiau, kad kokia yra laimė. Kokia laimė yra mane ištikusi būti čia, tai žinoma, universiteto jubiliejus. Tai universiteto 400 metų jubiliejus. Tai buvo. To mes nebuvom patyrę, to mes nebuvom regėję. Šiaip mano sąmonėje yra galvojamas, kad atgimimas Lietuvos yra ten galės tokį didžiulį impulsą. Ir kokį impulsą mes esame? Mes turime galę, mes turime istoriją, mes turime universitetą, mes tebesam toj pačioj vietoj, kur universitetas.
Ir žodžiu, mes turim turmatą. Ta labai jaučiantį. Ir to neužmirštų. Universitetas yra galia, kuri gali kažkaip pagyti, pasirodyti, atsiskleisti. Ir katedra, aišku, katedra yra universiteto dalis. Galvojame, kad švenčiame 80 metų. Mykolo Biržiškas, jis mano kaip Mindaugas yra atradęs Biržišką, kaip jis įspūdingai man yra kalbėjęs apie jį. Taip, 80 metų pagalvojau apie tai, kad 60 metais, tai kiek čia bus. 60 metų nuo katedros išardymo, nuo šitos dramos. Bet iš karto pagalvojau apie tai, kad jeigu mes galvosime, kad katedros filologinės, lietuvių filologijos katedros pradžia yra Konstantinas Sirvydas, tai niekas nepaneigs. Na ką, labai puiki pabaiga mūsų pokalbio, tokia apibendrinanti mintis. Jau mūsų laikas ir baigėsi. Dar noriu auditorijos paklausti, gal kartais turėtumėte klausimų, duokite mums ženklą ir tiesiog klauskite. Na, nematau čia iš auditorijos norinčių įsitraukti, tai gal tuomet tuo ir pabaigsime. Labai ačiū profesorė, kad atėjote į Vilniaus universitetą lietuvių literatūros katedrą dar kartą. Ir iš tikrųjų pasakėte tokių ir labai asmeniškų ir įsimenančių dalykų. Dėkuoju jums ir tikimės čia dar susitikti. Ačiū. Ačiū. Ačiū jums. Sugaišote vakarą visą. Tikėkime, kad viskas bendram laikui. Ačiū.